jeigu tu save identifikuoji kaip moterį, tu gali save identifikuoti ne kaip moterį, tada yra kita psichologinė linija, ne, bet jeigu tu save identifikuoji kaip moterį, yra prigimtinis, nu čia kaip gimdant vaikus, jie tie instinktai, supranti, jie įsijungia ir jie yra. Ta moteris yra apie tai, kad jinai priimti turi, ne? Ta vyriškoji moteriška energija. Reiškia, jeigu aš visą laiką variau iš savo berniuko vyro, kada, žinai, davėja su jo, visą laiką esu davėja ir tas statytojo namo, kada ateina etapas tas priimti. Ai, supratau, man dabar reikia išmokti priimti, kaip smagu. Ir smagumėlis prasideda. Ir prasideda tas smagumėlis su kiekviena diena. Kai vyras atidaro, jo, bando atidaryti duris tavo, žinai, ten į kokią nors kavos namus, ne, šiaip iš gatvės paprastėje, ne? Ir sakai, aš pati. Ir sakau, okay. Jeigu tu investuoji 80% daugiau savo pastangų į savo mindsetą, o ne į veiksmą, kuris yra bukai užprogramuotas tas pat.